Pažiūrėkite, kokios spalvos piramidės. Jūsų nuomonė? Abi baltos, abi baltos, abi baltos, abi dvi baltos, abi baltos, abi baltos, abi dvi baltos, žinoma, abi dvi baltos, abi baltos, abi baltos, o jei rimtai, abi baltos. Įsitikinę. Ir vėl tas klausimas, kas su šiuo vaikinu? Ar turi problemų su regėjimu, o gal su galva? Iš tikrųjų, štai kas vyksta. Pažvelkite į piramides. Visi, išskyrus vieną eksperimento dalyviai, apsimetėliai, jie specialiai visi kartu atsakė neteisingai. O paskutinis tikrasis eksperimento dalyvis, užzombintas naudojant tam tikras technologijas. Ir dabar daugumos nuomonė jam svarbesnė nei tai, ką jis mato realybėje.